Per kokias 2-3 sekundės. Pyst. Labą vakarėlį, sekmadienėlį. Toliau purškiam rapsus. Nu ir čia turbūt pakolkas šiemetinio rapsau, ką turim, tai įspūdingiausias laukas. Tik tai, kaip gaila, čia yra tas plotas koks 1,6 hektarų. Nu dabar prasme ledinis rapsas. Pasaka, nu toks vaizdas, kad šalnos nenukentėjo, nu va, prie namai, kurioje vietoje. Čia per 200 metrų nuo namų, va čia už tų krūmų. Tai ten apšalė rapsai, ta pati va veislė, tas pats 3,15. Nu, čia įeini. Ir su agronomais keliais čia žiūrėjom. Ir taip ir likom nesupratę, kas čia per fenomenas, ar kaip jį pavadint koks. Ta prasme, nu pažiūrėkit. Nu jūs tik pažiūrėkit, va Jėzau, ne, pasakėlį. Ir nežinau, sakau, nesuprantu, kame čia replis, kame čia kas negerai. Technologija lygiai ta pati. Vienintelis nebent, kai, sakau, padėjau čia tie krūmai aplink. Šalna, kai jau užkliuvo už krūmų ir šiek mėgtė viską. Ai, galva, pizdu. Čia aš nekovosiu su tais krūmais, apsisuko ir nuvarė va per kelią į tą pusę, matyt. Ir ten pašaldė. Nu, aš kitų paaiškinimų nerandu. Tik tai šitaip galvoju, kad čia gali būti. Tai va. Gerai, šiandien planas visą likusį rapsą nusipurkš, čia jo to viso likusio, tai apie 42 kažkas 3 hektarai. Tai jau su vaikais atsisveikinau, palinkėjau labos nakties, ryte tik susitiksim. O pats, ką darbuotis, nėra čia ko, apie pietus, bet tai net neturėjau minčių apie purškimą. Apsiniaukė, buvau vėjas, belė koks. Ir paskui staigiai, čia per kokias, ką žinau, 2 valandas pasikeitė staigiai sąlygos oro, tai dar nusipjoviau žolytę aplink namus, nes jau ne žolytė, jau pieva buvo vėja ir viskas. O dabar pasigėrėkim dar, koks čia grožis, nes kitų laukų abejoju, ar tokių gražių aukštų rasim. Nu pasakėlė, ne? Wow. Nu jau ką moku, tai moku. Sėkmės atveju užaugint rapsą. Naujoko sėkmė. Ne, čia gal dar ir tas davė, kad čia po pievos šitos plotas yra. Tai čia daug metų ta pieva buvus, tai gal, kai sakau, dėl... Turim nelegalą rapsę. Šaukinėja. Jėzau. Savo rapsus galėtų pasisėti. O čia, ne, viena, maniau, dvi nelegalės. Vis dar purškiam rapsą. Kiek čia? Pirma beveik nakties. Ir čia dabar atvažiavom į tą rekordinį rekordinį, ne pas mus, rekordinį kur ten, Didžiojo Britanijoje lauką Avenger. Nu, bet pagal kas, tai aišku vėl, kad jis daug masės turi, tai nebūtinai to derliaus bus, bet įspūdingas vaizdas visas rapsų. Čia va, kaip minėjau, ir tų šalnų, va, kitam kaimo šone mažiau gavę yra, kur tik tai lomos, lygiai tas pats, kaip ir aplink namus. Kad apšaldyti tie rapsai, bet šiaip, ta prasme, wow, seniai tokius turėjau didelius pačius rapsus, gal pavadinkim taip. Sakau, dar čia apie derlių, apie juos, ar jie geri, ar jie blogi, neina kažką spręst. Žiedynas intensyvus, viskas. Na, va, kai tik va, įvažiavam tokia, kaip ir loma. Matosi, va. Beveik nėra nieko irgi. Bet sakau, grinai kur tik tai vat lomos, bet čia jų šitam laukia biški mažiau negu kad aplink namus. Prieš tai tą škotišką žemaūgį purškę. Tai irgi tikrai gerai atrodo, kaip žinau, kaip jisai turi atrodyti, tai tikrai viskas liuks su juo, apie veislę pačią kalbant. O kad čia nepalankūs orai buvo, mažai lietaus ar šalnos ar kas, tai jau čia kita diskusija. Bet čia jisai iš savęs, tai toks, sakyčiau, tikrai labai neblogas. Viskas su juo gerai, viskas gražiai. Tai man čia liko, kas dar apie 11-10 kažkas hektarų. Man reikės važiuoti užsipildyti netoli namų, ten 1,5 hektarų laukas kaip tik.
ir bus rapsų purškimai baigti. Galėsiu nusiplauti traktorių rytoj, nes visas ojei, koksai. Labuką. Nupurškėm naktį rapsą. Pabaigėm. Ir pagalvok, čia tiek tos kainos javų mažos. Jaunama po biškį rapsą. Vištom kokiom sušersim. Ar, ką žinau, kiaulių čia kaime keli laiko, nu tai vis vietoj tos žolės bus. Kažkas tokio. Ne, juokauju. Aš negi ant tiek glušas. Kad glušas, tai jo, aš nesiginčiu. Bet jau tik jau netiek. Šią savaitę lauko dieną Bioenergy daryt nori pas mane. Pakalbėsim apie biologinių preparatų, produktų naudą. Pliusus, minusus. Ar iš vis reikalinga. Tai čia bus vienas iš tų demonstracinių laukų. Parodyti žmonėm. Tai va, tai reikia įsipjaut. Reikėjo įsipjaut praėjimą. Tai labai gaila, aišku, tokį darbą daryti, tikrai gaila. Bet, nu ką dabar? Čia dėl tų kelių kvadratinių metrų, čia plius vis tiek, kur įvažiavimas. Tai išminta, išlaužyta buvo. Čia nuostolių daug neprisidariau tikrai. O dar, nežinau kaip čia jums dabar pasakyti teisybę, prisimelavęs būsiu, tai kaip Pinokis, žinokit. Bėlė kaip. Čia va šitas prie namų laukas rapso. Aš čia visą laiką jums pasakau, kad čia 3,15 veislė, ne? Ne. Čia yra 3 ir 2 ir 2. 3-2 pasirodo, užrašų šiandien ryte atsiverčiau pasitikslint. Tai va, tai karočią, nežinau. Jūs čia pyksit ant manęs, nepyksit. Kad išdūriau, aš čia jūs visus taip. Nu bet ką dabar? Išdurto, tai išdurta. Tai vakar naktį dar va kaip purškinėt, beje baigiau rapsą. Tai aukščiu, masiškumu visu labai nustebino Avengeris. Jau šitas atrodė aukštas pionierius, čia man iki bambukės, ne? Jo, nu kažkas va, iki bambukės gaunas, o kokie bambukiai. O tas Avengeris, nu tai spenelius siekia. Jau ten škotai su sijonais, tai nepalakstytų labai kutentų jau jiem. Kaip ir minėjau, čia šią savaitę bus lauko diena pas mus. Tai pernai buvo pirmą kartą, tai jaudinausi labai visas. Drebėjau, kaip čia pasiseks ar nepasiseks. Šiemet kažkaip ramu. Kalbėti moku, nebijau, ne? Tai žiūrėsim, kaip čia pasiseks. Grėbėmės rapsą, dar reikia biškį aplink namus apsitvarkyti. Nes, kai gėda bus atvažiuot, sakys, o čia pas youtuberį bardakas, čia pakalimų namų ir nepabaigta, tu jos per tankius, laužavietė nepadaryta. Pabumbėsite praeis. Tai va, gerai, ruošiamės, tvarkomės toliau. Ir tiek. Na va, laikina stuba pastatyta. Na, čia reikės gal kokių kėdžių čia atnešti, kelias padėti ar kažką. O po to žiūrėsim. Gal pasiliekam tą palapinę? Gerai, nereiks ūkinio statyti. Nu, išsivažinėję, išsitrypę, pernešam į kitą vietą tada. No. O ko ne, variantas. Ten žiūrėkit ir tojus už būdelės, tos tai yra, už palapinės yra. Jeigu kam reiks, kad čia nemyštų ant tujų visur, ant tų rapsų, paskui nudžius anksčiau laiko. Tai va. Visada dar galima į laužavietę. Dar galima. Nepabaigta. Antras kart, ne, trečias kartas, gal kaip pameni. Nu padarysiu, iki kalėdų bus tikrai. Rūmėt. Blemba, va čia saktas klausimas, kaip dabar, kaip nepaslyst. Ką, kaip nepaslyst, patarkit. Slidus klausimas. Iš akių matai, kas slidus, ne? Matau. Ok. Bus matyti, kas čia gausis su ta palapinė. Logotipas labai gražus.
Daug čia tų logotipų, visokių yra. Va. Aš žinot, kuris Gižų herbas yra. Va. Liepa, ant kurios vietoj lapų kastuvai ir ranka viena laiko ir pila pieną. Bet vis tiek geriau negu šitas šyvis. Pajavonių. Neįsižeskit pajavoniečiai, bet nu jo, įdomu. Štai tie herbai Vilkaviškio rajone seniūnijų. Va. Tai va, jeigu ką, kitas syk pamatė šitą herbą, žinosit, kad čia yra Gižų herbas. Na va, koks darganotas rytas. Gerai, kad bent jau rapsai aplink namus visur geltona, gražu. Tai va, ruošiamės lauko dienai. Palapinė vakar jau sutverta, kaip matyt. Po biškį dėliojamės viską, tai va, čia dabar ir tų vėliavas kelias įsmėgim. Ale reklaminės. Susidėliojom, susiruošiam viską. Ir laukiam žmonių, kas jau čia dabar, o jau po 9. Tai nepilnai valandą liko ir turėtų chebra atsirasti jau čia. Tai, aišku, kaip matysit, video bus pavėluota, kvies beprasmiška. Bet vis tiek, jau čia ir kitais metais bus, tai nepatingėkit, atvažiuokit. Aišku, daugiau visko, aš čia jums video neatskleisiu, ką aš čia pasakosiu, ką aš čia darysiu. Tai daugiau pamatys tie, kurie vietoje bus atvažiavę. Ale, tradiciškai užtinės, tai va, Jėza. Žinau, dėl ko rūkas laukia ir drėgmė įsigėrus. Ir drėgmė įsigėrus. Tai va, žodžiu, okei, dėliojamės toliau viską parodai. Parodai, sakau, lauko dienai. Tikėkimės, rūkas prasisklaidys. Nors čia Saulius sakė, atvažiuojant nuo Alytaus, tai tik tai Marijampolės ranoje važiavus rūkas buvo, kitur viskas gerai. Tai tikėkimės ir pas mus tuo išlys saulė ir viskas bus o. Suvalkietiškai tai čia į kalną kyla, dzūkai aišku juoksis, čia sakys lyguma, čia ne kalna. Bet ir ardavom, ypač atsėliuotuose, pašaknių lygos žiauriai puldavo. Prieš kokius gal 6-7 metus atsimenu, ašaros kaip pupos turbūt byrėjau, kai reikėjo kviečius inputų purkšti. Ten hektarui 40 eurų plus kažkas. Nu bet reikia, nu viskas, nu jie tie kviečiai geltonuoja valandom, nu ką daryti? Čia su pažįstamais irgi ką diskutavom apie šitą bandymą, manau, o tai būtų tokia žiema kaip Žemaitijoje, kai metras sniego turėjom, tai nebeicai nesaugotų. Nu tai jau tenai nebeicą saugo, nekasu, kai buvo tas metras sniego, tenai iššutau viskas. Nu tai tu beicuok, tu beicuok, kokį tu nori, ar beicu, ar biologiją naudok, nu ten kita problema visiškai. Aš čia dar kažko neatskleidžiau kokių technologijų, tai jūs prenumeruokit kanalą mano YouTube, ten viską pamatysit, keliu daug. Gal ir kai gal nereiktų kelt, bet keliu aš. Tai va, ten daugiau papasakoju, daugiau parodau. Nu, gali kartu. Taip, kaip ir sakiau, kadangi mes susirinkom Vilkaviškyje pas vieną ūkininką, pas Andrių, trypėm jo žolytę, trypėm jo rapsus ir kviečius, tai norėjom pasakyti didelį ačiū, kad jisai mus priminė, išvijo. Nu, ir kad naudoja mūsų produktus ir kad kitiem pasako, kad naudoja. Ir padėkodami norėjom šiek tiek biškį kažkokių tai simboliškų dovanėlių. Žodžiu, ačiū labai už dalinimąsi patirtim, už naudojimą, už influenciškumą ir dar mums reikia rilsą padaryti. Negu didelis ačiū. Tai žodžiu, čia yra, rasit ką rasit, viduje rasit. Čia viską rasit. Čia matau ir išgerbus, ir išgerbus. Ir išgerbus. Dėkui, Saulė. Labai ačiū. Dėkui. Tai mes jau čia nuolatiniai. Vėl darysim. Gerai. Rytoj. Tai rytoj tada nenugriauk palapinės, da jeigu... Paliko palapinę dar tada, ne? Tai va, mūsų Ne, tai yra, jinai svarbu planų yra, iki nu, rudens kuo daugiau atlaikytų, iki lauko dienų. Laikys. Lauko dienom, bet darbai nelaukia. Šliaužiu toliau po kviečius. Čia va dabar šitoj vietoje, va, kur filmuoju, yra lenkiška veislė Alegorija, kurioje pagal aprašymus net ir pačių Lenkų labai prastai žiemojanti veislė yra. Ir per sekantį sėjamosios važiavimą čia yra Braitas. Tai šiek tiek šiaip vizualiai žiūrint skiriasi spalva, skiriasi aukštis Alegorija, šiek tiek aukštesnį, bet pagal grūdų, pakol kas dydis, ta varpa nedydis, tai nežinau, čia sunku dar kažką spręsti.
Tai braitę vėliavai išlyst reikia dar koks pusė centimetro, centimetras iki laukų, kad jau išlystų vėliavinis lapas. Alegorija šiek tiek ankstyvesnė, jau apie pusė centimetro vėliavinio lapo kyšau laukia. Artistas, čia vat už žirnių kaimynų, kaip tik yra, tai jame irgi jau vėliava pats galiukas išlindęs kažkiek. Ir turiu dabar dilemą. Ar važiuot su tuo vadinamu kokybiniu tręšimu, ar nevažiuot. O čia žiūriu, kad sustresavę tie žirniai. Purškė, jeigu gerai žinau, korumų kaimynas. Ojojoj, kokie pabalė. Na nieko, aišku, atsigaus, bet esu vienais metais korumų naudojęs žirniam, nepatiko, nes žiauriai sustresinau juos, tai daugiau ir nenaudoju. Tai va, nebaigiau apie kviečius. Tai dabar suku galvą, tą kopūstą savo, kur prilaiko, kad vanduo į pilvą nepribėgtų. Ar tręšt, ar netręšt, kokybinį tą tręšimą daryti. Salietraus kaip ir turiu, rudenį, kai visą azotą pirkausi, kaip ir skaičiavau, kiek į tą, kad pasitręšt. Su Mauricijaus veislė jau kaip ir šaukštai po pietų, nes jau tenai vėliava laukia kokie 5-6 cm. Tai jau tenai nėra ką purkšt, tą purkšt sakau tręšt. O dar kitose veislėse skagenas tradiciškai dar vėluoja. O va čia artis tą, pavyzdžiui, priemnu irgi super. Atrodo gražiai, tankumas pakolkas tenkina. O, gyris, o, lipikas. Turi pakampėse likusio biškį. Ar tas tręšimas kokybinis duos naudos? Velnės, žinau, kad jeigu laikyčiau namuose tuos javus po derliaus ir po to, kai sakau, veščiau juostą iš savęs, tai taip, gal variantas susipyliai, super ekstrinių ar ne kokių, ten antrokų turi susimaišę, išvažiuoja pirmą klasį. Bet dabar, nu aš nežinau, ar verta, bet gal pasilikti kitiem metam. Bus pigesnės salietros. Vos ne fūra, kiek 18 kokią tonų likelio pakampėse. Vien skilčių. Nu, pakampėse aš jų nepurškiau, tai nėra ko stebėtis. Olė mėtausi mintys, ne? Ką su ta salietra daryti? Pasilikčiau turėčiau. Kitiem metam pigesnės salietros biškiai. Nes toks, nu, neįsivaizduoju. Aišku, dabar sąlygos tinkamos būtų. Drėgmės turim. Šilumos pareina banga, bent jau prognozė ką rašo. Nežinau. Nu, davai pakomentuokit. Verta tręšt ar neverta? Ale, graži spalva, žiūrėkit. Bitučių skraidžioja. Vabaliukų irgi matau pilną gyvybės. Vienas kitas važiedinukas vaikščioja. Čia kažkur buvo, įlindo į čia, žiūrėkit. Nieko, tegul vaikšt. Ką aš jiem nieko nepadarysiu, jau aš jų neišvysiu. Ai, kai visada tas žemdirbių dalia sprendimą, ką daryt, kaip priimt, va Jėzau, ne? Nu, davai, parašykit komentarę, tręšt ar netręšt. Parašykit. Nesulaukiau aš tų jūsų komentarų. O, ištraukiau senolį iš nakties miego. Nu kaip nakties. Čia vasaros miegu užmigęs buvo, dabar kokį beveik mėnesį. Neturėjau ką veikti. Išvažiavau vis dėlto duoti tą kokybinį tręšimą. Kviečiai šiaip atrodo, nu bent jau pakolkas tikrai gražiai. Viskas su jais liuks. Kai tik susto gražioje vietoje, ne, wow, kokia graži vieta. Ne, bet čia molis, priemolis, gera šiaip žemelė, derlinga. Tai duodu po 30 kg veikle medžiagą, tai fizinį svorį apie 85 kg azoto. Pilam ir reikia tikėtis geriausių rezultatų. Kur aš čia į saulę, va šitaip gražiausiai atrodo, ne? Tikėkimės, kaip ten ekstra plus klasėje bus, ne? Šikai lietuvių tie supirkėjai mėgsta prisigalvot klasių belę kiek, ne kai užsienį vakaruose kažkur yra maistiniai ir yra pašariniai.
O pas mus yra 3 klasės pašarinių, 5 ekstros ir taip toliau ir panašiai. Nu, bet ką, yra kaip yra. Gal kažkada ir mes, kaip vakaruose gyvensim. Bet šiaip, nu kiek dabar irgi dar čia vaikščiau po pietų po tuos laukus. Tai visur gražiai tikrai kviečiai atrodė bent jau tie plotai. Nors žinau, kur silpniau, tai šiemet, kaip ir minėjęs, buvau ant tų lengvesnių dirvų. Tikrai nedaug jų yra pasėta. Pagrindas ant derlingų mūsų laukų. Tai tikėkimės, rezultatas bus geras. Su sveikom padangom, pavyzdžiui, tai žmonės važiuoja. O pavyzdžiui, kai važiuoja ir vidury lauk. Atsiprašau už pasakymą. Neįsivaizduoju, kur pagavau, ką pagavau. Per kokias 2-3 sekundės. Pyst ir turiu. Ne va, nu, kiek 200 metrų nuo galų. Tai negalėjau gale pasidaryti kažkas. Negana to, dar čia pirmai barstant galiniai padanga irgi iš vidaus pusės toks įplyšimas, nežinau, ar kažką užkabinau, ar kas, tai lengvai orą leidžia, bet nugalvojau pabaigs. O dabar ir va, ir viskas. Sėdžiu savo ir laukiu. Važiuos teleskopu, nežinau, bandysim kažkaip pasikelt, kad tas ratas taip nesiektų gal žemės, ko, nežinau, ta prasme, nes vidury lauko, tai čia nei patvarkysi, ką nei padarys. Norėčiau gyventi be keiksmažodžių, ne? Bet... Ai. Žodžiu, liko, kiek čia šiandien būtų likę, 2 važiavimai. Nu tai va, su šitu 3. Nuvažiuoju, grįžtu. Ai ne, 1 ratas, nuvažiuoju ir grįžtu, viskas. Ir būčiau namo važiavęs. Nu ką, tai dabar nevažiuosiu. Galiu pasigraužėti gražiais kviečiais. Dailūs. Šiaip tikrai, dėl grožio, tai tikrai dailūs jis skagenas tas mūsų. Viskas liuks. Tik jobanos padangos, tai karačia. Aišku, iš senų tų gumų nėra ko ir norėti. Tikrai nėra ko norėti. Bet... Nu, karat, negalėjau garaže stovint, orą nuleist, būčiau nevažiavęs niekur, o dabar. Ar čia pasigavau kažką, velnės, žin. Bet per kelias sekundės tik važiuoju ir jaučiu, kad jau kažkas tam ratui negerai. Tai va. Nu va, traktorius ant 3 ratų vakar tingėjau filmuoti. Pakėlėme, pakišau metalus. Numetėm svorį čia va nuo priekio ir parvažiavau ant 3 ratų. Ir va, ir galinis ratas tuščias. Tai galinio tai čia iš vidinės pusės įtrūkimas irgi yra sutapimas, niekad pasigavau ką, per laiką sutrūkinėjau. Tai pakišau vakar dar vakaladės grįžę, kad mažiau kelt reikėtų su dankratu šiandien, tai dabar reikės tik tai prisipūsti, jaučiu išsivaryti lauk ir viskas. Nu, barstygliais tai varva, viskas, ne. Ta prasme, neplauta, bet bėga. Tirpsta salietra gerai. Tai va, einam nusiminėti ratus. Priekiniam rate irgi iš šono grinai trūkimas buvo. Nu, senos tos gumos, nėra čia ko stebėtis iš tikrųjų iš jų. Ir taip atrodo, to oro laikai daugiau negu reiktų. Joji, kai anasilo per laukus su tų traktorium. Na, bet yra kaip yra. Tai čia irgi iš šono radom įtrūkimą, va. Pasižymėjau, kai tik tėvas. Matyt, per lankstymas ir viskas. Tai dabar bandysim šitą susitvarkyti, užsidėti. Ir po to, na. Va Jėzau. O dar rytoj dar vienas renginys neįdomus. Augalų apsauga važiuoja tikrintai, tikėkimės. Neras piekau prisikabint, nors ten tą įstaigą randa visada. Ok, einam ardyti. O, tepam klijus. Įlipinsim
Lopa. Nes patys žiaupriai susiplėšė kamerą. Įsitikinę buvom, kad be kameriniai. Pradėjom nuo ventilio montuoti, tai va kas iš ventilio liko. Na tai aišku, nupirkta kita, bet būtume atsargai turėję. Žodžiu, sudėsim gal šiandien reiks važiuoti, nes čia bala nuo barstykliais, kiek pribėgų. Nu vakar čia darbus pabaigėm, šiandien pratęsim. Na, čia tas padangas. Sutaptų man, kad dvi ir abi to pačio šono pratrūko, nors nėra ką norėti iš jų priekiniai 2.8 gamybos, galiniai 2.9 ar 2.10, tai dar ir tai gerai, kad jos ne mediniais. Bendrai aš pats medinis. Girdit, kaip tukščiai. Tai va, biškį vaikštau, žiūriu, ar lipiko nėra likę, nes čia keliuose laukuose mačiau, bet kaip ir nematau. O dar žinau, dėl ko vakar širdį skaudėjau labai. Va, kai atvažiavom čia įsikilnot, pasikilnot, šitiek ištrypim, vajazau, baisu provėžos, pridarytos vėžės. Matep širdukė skaudėjau, žinokit, kad oi. Nu, bet nieko, jau po biškį praein. Padangos sulipintos, kameros įdėtos. Kas čia liko, patreš kokius 25-6 hektarus atrankinių būdų per laukus pralėks ir bus vis. O šiaip, nu ką žinau. Aišku, kai ten sako, savi vaikai gražiausia, ne? Tai taip man ir kviečiai, nu šiaip super atrodo, jie čia dailūs. Kad ir atsėliuoti, bet neblaugi. Pernai realiai irgi panašų vaizdą, turėjom panašų tankumą iš jo, iš šito ploto. Irgi tas pats kagenas buvo, tai 7,5 berods tonų vidurkis gavosi. Čia laukas yra 28 hektarai, 28,5 kažkas tokiu. Tai tikėkimės ir šiemet panašiai pasieksim. Ok, šokam į traktierių, įvarom dart. Nu, už lango graži diena. Biškį debesų yra, bet viskas ok. Žurnalai suruošti. Tikėkimės. Viskas bus gerai. Tikėkimės. Nas ką, pasiruošiau. Nieko jau aš čia neprimandravausiu. Gerai, laukit updeitų. Nu va, šaukimą gavau. Žodžiu. Tradicinė absurdiška situacija. Aišku, tos darbuotojos tai nekaltos, bet, produktas panaudotas, veikli medžiaga panaudota, apdorojant rapsus viena, bet etiketei netiko, įpakavimas ne tas. Ir viskas, ir pažeidimas, tai va, paskatinimas 250 €, kad reikia skaityti etiketes. Čia aš kai jums palyginimą gerą daviau, tai sakė, mes nekaltos, tai sakau, jūs nekaltos, bet tas pats, kas, pieną gali gerti, ne? Baltas, visas pienas, nesvarbu, kurios pienys, bet tinka tik Lidl, o Žemaitijos pienų netinka. Tai lygiai tas pats ir čia. Žodžiu, kiek kartų tikrina, tiek va tokią nesąmonę randa. O su tom etiketėm, kad skaityk irgi, rudenį nusipirkai produktą, nes etiketė aprašyta tinka, pavasarį atnaujino redakciją kažką, etiketė pas mane tai nepasikeitė, skaityk internete. Nes čia pykstu nei ką, bet eina iš jų tokios nesąmonės.